Skamba šitaip. Kulinaras, klausyk. Dar toli iki jo. Mes ne tiek grožio patikimo, bet kiek į gerasios savybės šito maisto. Kad neapsunkt. Avokadas, lašiša, pomidoras, agurkas ir šiek tiek salotų. Smagesnis toks buvo. Visai dengo vidrodėlis. Vaizdelio pasiūtis. Kas buvo? Sivėrė radiatorius, pramušėm radiatorius skylę. Tada iš praeitų gonkių matyt buvo kažkas atsitikę amortizatoriui, tai amortikas išbėgo visiškai. Dabar keičiam radiatorių, amortizatorių, darom suvedimą, nes vairas kreivai. Dedam grotas apsaugai dėl ant radiatoriaus ir žiūrėsim, kaip priėm, turim 40 sekundžių atotrūkį nuo klasį pirmaujančio Jurkevičiaus. Vadinas, 4 minutės galim vėluoti iš servizo. Thank you.
kartą kartu. Ekipažą važiuojantį pirmą kartą šiuo automobiliu. Ir iš karto pirma vieta. Justas Simaška, Aurimas Grupas. Kur buvę, kur nebuvę. Iš kur šitos taurės? Bliūdų prisirinkę, klausim. Išėjom šitą sunkią dieną, reabilitavomės po Estijos krešo, laimėjom savo klasėje pirmą vietą, bet kainavo daug. Keitėm daug detalių, nes pridaužėm. Ir atkarčiais buvo kraujas pasruvęs iš akių, norėjus labai lėkti. Pavyti Latvijos svečią, bet finišė. Tai mechanikai super, per pusvalandį pakeitė radiatorių, amortizatorių, suvedimą padarė ir dar smulkmenų pilna, tai mes laimingi. Tikrai laimingi, tai čia galima akcentuoti, kad antras servisas buvo kažkas tokio, visos komandos darbas, tai valandos darbo apie 30 minučių tilpo, gal net ir daugiau nei valandos, bet... Tai tiek. Laukiam su varžybų. Mane šaunuoliai, ką?